sveikinimai su puikia pergale. Pirmiausia, kaip vertini šias rungtynes? O, rungtynės gerai, smagi pergalė, bet turbūt geriausias dalykas tai, kad mūsų šeima pagausėjo, Margeris Montų šeima susilaukė vaikelio, tai va čia va, smagiausiai. Tikrai didžiausiai sveikinimai jiems. O kalbant apie rungtynės, tai smagu, smagu, kad laimėjom. Iš tikrųjų, manau, nuo pat rungtynių išėjom su tinkamu nusiteikimu, kontroliavom jos gynyboj, pradėjom su tinkamą energiją ir kontroliavom tos rungtynės. Daugiau mažiau visą laiką ir dėl to, manau, ir turim tą teigiamą rezultatą. Tai pats taip pat įspūdingai pasirodė, tai kas tau padėjo taip įspūdingai žaisti šiandien? Nežinau, visą laiką išeini į aikštelę stengias atiduoti save visą, kovoti dėl to kiekvieno kamulio. Kartais išeina geriau, kartais blogiau, galbūt gynybos sistema jų tokia kitokia leido, kur gavau daugiau tų metimų. Tai prašiausiai nesureikšminu, komandinė pergalė ir smagu dėl to. Tai buvo jūsų pirmoji pergalė čempionų lygoje šį sezoną, tai ką jums ir komandai reiškia va ši pergalė? Tai daug reiškia, nes tikrai tokiam trumpam etape negalim tų taškų barstyti ir realiai kiekvienos namų rungtynės yra kaip auksinės, tai turim čia laimėti. Iš tikrųjų prie savų žiūrovų negalim pralaimėti ir kažkiek tos naštos, nes tikrai po pirmų rungtynių buvo tas nemalonus toks skonis, tai džiaugiamės pergalę. Tai ką norėtum pasakyti komandos ir galiams po tokios pergalės namuose? Paprasčiausiai, galbūt čia ne per daugiausiai, bet tikrai jaučiam jų palaikymą kiekvienose rungtynėse ir galbūt paraginčiau kitose rungtynėse pasirodyti gausiau ir padėkoti už aistringą palaikymą.